Tai Tomai, grįžtant prie baldų projektavimo ir kalbant apie tikslumą, kaip jūs užtikrinate, kad viskas, kas buvo sugalvota, būtų įgyvendinta taip tiksliai, kaip ir sumanyta? Na, baldų gamyboje turbūt yra šiek tiek daugiau tų procesų, bet išskirčiau 3 kertinės vietas. Tai viena iš jų, pirmoji turbūt informacijos surinkimas ir tikslas matavimai. Jeigu šitą vietą padaryta gerai, tada darant gamybinius 3D modelius, paaiškėja viskas, ar gali būti kažkokių tai siurprizų. Ir jeigu šios 2 dalis padaromas gerai, tai trečioji matavimas lieka tik tai tiesiog taško išdėjimas tam tikroje vietoje. Man labai patinka jūsų 3D modeliai padaryti. Tikrai pasimato netgi tokie elementai, kurių ir dizaineris neapgalvojo, kurdamas, projektuodamas baldą. Tai tikrai geras etapas jūsų visame bendrame procese. Ja, nes būna sudėti visi taškai, rozetės, santechnikas ir taip toliau. Tai viskas iš karto pasimato, kur reikia kažkokių tai sprendimų. Šauniai, tikrai.